Rimanto Kaukėno paramos grupė ir Kupiškio rajono Noriūnų Jono Černiaus pagrindinė mokykla jau antrus metus tęsia gerus darbus. Šiemet visus vėl suvienijo sveikatinimo renginys. Einu bėgu, būsiu sveikas 2013. Stadiono bėgimo takose simboliniam bėgimui kovai prieš kraujo vėžį, pavadinimo aplenk vėžį susivienijo ne 19 komandų iš Kupiškio rajono mokyklų, neįgaliųjų ugdymo įstaigų. Pagrindinis renginio tikslas – skatinti visus skirti didesnį dėmesį mokinių fiziniam ugdymui ir sveikatos stiprinimui, ugdyti vaikuose atjautą sergančiam ir neįgaliajam. Noriūnų Jono Černiaus pagrindinės mokyklos direktorė džiaugiasi, jog šalia yra daug nebejingų žmonių. Iš tikrųjų, labai džiaugiuosi, kad yra mokykloje žmonės, kurie to domisi, kurie tą daro. Tikrai norime sujungti visus į vieną bendrą tikslą. Ir čia tiesiog pagerbti tuos vaikus ir pabūti kartu su jais tie, kurie serga kraujo vėžiu. Manau, kad šis renginys organizuotas kartu su Kaukėno fondu tikrai duos naudą mūsų visai bendruomeniai ir mes susijungsime į vieną bendrą tikslą. Pasak mokyklos socialinės pedagogės Daivos Dudienės, labai svarbu, jog tiek tėvai ir mokytojai ugdytų vaikose atjautą ir geranoriškumą sergančiam ir neįgaliajam. Man atrodo labai svarbu, bent jau šių dienų visuomeniai ugdyti mokiniuose atjautą, geranoriškumą, užsiimti jų sveikatinimo klausimais, nes patys žinom, ką tie mūsų vaikai valgo, kaip jie gyvena ir koks dabar mūsų visų gyvenimo būdas. Šio renginio tema man labai skaudi, jautri, trapi ir aš tikrai, net aš kaip suaugęs žmogus, nelabai žinojau, kaip elgtis tokioj vietoj, kaip su tokiais vaikais ir jų tėvais bendrauti. Tai šito reikia mokytis, ko gero, ne tik man vienai, bet ir visiems mums. Labai džiaugiuosi savo mokiniais mokyklos, nes jūs kaip ko gero visi matėt, kad jie nesityčioja, yra mandagus, jautrus. Pernai tai renginys parodė, kada mes turėjom su neįgaliais renginį, kad mūsų mokyklos vaikai išmokyti atjautos ir pagarbos vieni kitiem. Aplenk vėžį bėgimo dalyviai buvo apdovanoti Rimanto Kaukėno paramos grupės įsteigtais atminimo medaliais ir fondo partnerių prizais. Paramos grupės atstovai džiaugiasi tradicinę tapusią šventę, kurios metu didžiausias dėmesys skirtas tiems, kurio jiems labiausiai reikia. Renginio metu buvo paremti du onkologiniai ligoniukai – Jaunius ir Linutė, kuriems šventės dalyviai negalėjo dovanų ir šypsenų. Taip pat vyko ir kraujo donorystės akcija. Visi turintys 18 metų galėjo pasitikrinti savo sveikatą ir išgelbėti ne vieno žmogaus gyvybę duodami savo kraujo.